Auginti vaikus ir sutaupyti pinigų? Misija neįmanoma? Tikrai ne, neįmanoma. Viso gero, šis video čia ir baigėsi. Jokai, jokais, iš ties, jeigu norim, viską pasidarysim. Kviečiu žiūrėti šį įrašą, kur pasidalinsiu savo patirtimą auginant du vaikus, kaip neišprotėti, leidžiant pinigus ant vaikų ir vis dėlto sutaupyti. Vienas atsakingiausių žmogaus sprendimų ir pasirinkimų – turėti vaikų. Vieni linkia skaičiuoti ir pradėti planuoti vaikus, kai turi kapitalą, namus, karjeras, automobilius. Kiti džiaugiasi netikėtai į šeimą pasibeldusi nauja gyvybė ir eigoje mokosi adaptuotis, kaip reikia gyventi su nauju žmogum. Žmonės tuo ir unikalus, kad kiekvienas turim savo skirtingus pasirinkimus ir gyvenimo planą, tai šiandien noriu plačiau pasikalbėti tema apie biudžetavimą, kas yra pagrindas stabilumui šeimoms, turinčioms atžalų. Pirma, maisto planavimas padės neišleisti tikrai neįtikėtinų sumų, na ir tuo pačiu staupysit ne tik pinigų, bet ir laiko bei savo nervinių lastelių. Nuolatinis galvojimas apie nedidelius, bet svarbius atlikti darbus sukelia stresą, ne tik profesiniam gyvenime, tačiau ir asmeniniam. Yra toks terminas – mikrostressing, kai nuolat sukame galvą, o kas vakarieniai, o ką rytoj dėti prieš svečių dėžutę, o kur aš ryt pietausiu, namie ir vėl neliko pieno. Mikrostresas gali priversti prie perdegimo, tad maisto planavimas savaitę ar dviem į priekį leidžia šiek tiek atsipalaiduoti. Planuojant kviečiu, kiekvieną pirmiausia atsisėsti ir retrospektyviai įsivertinti, kiek aš išleidžiu pinigų maistui, kiek laiko sugaištu parduotuvėje, ar noriu tai optimizuoti. Jei taip, pasidalinsiu, kaip planuoju aš, galbūt pritaikys ir sau. Mano vaikai 7 ir 3,5 metų ir aš puikiai iš praktikos žinau jau visus patiekalus, kuriuos jie tikrai valgys, susiplanuoju patiekalus kiekvienam vakarui iš anksto, geriausiai sekmadienį ir tada tiesiog važiuoju apsipirkinėti visai savaitį. Aš vis dar senoviškai rašau sen lapelio planuojant, tačiau kai turiu išsifiltravusi jau reikalingus produktus, susidedu juos į Google Notes, super programėlę, nes galima dalintis kartu su partneriu, abu mato, ko reikia iš parduotuvės ir kuriam patogiau tas nuvažiuojant supirkti. Jeigu vis dėlto trūksta kūrybiškumo, pasinaudokim naujausiomis technologijomis. Taip, tai nežinau, kas esat išbandę dirbtinį intelektą, bet veikia labai patogiai, kur tiesiog galit įrašyti, ką skanaus pagaminti vakarieniams šeimai su dviem vaikais. Pažiūrėkim, kokius rezultatus gausim. Štai keletas skanių ir lengvai pagaminamų darbo dienos vakarienių idėjų šeimai su dviem vaikais. Vištienos kepsneliai su grikių makaronais, lašišos kepsnys, mėsos kukuliai. Galit prašyti netgi dar labiau pagilinti receptą. Tarkim, šeimoje valgome tik vištieną. Parašyk pilną receptą. Vištienos troškinys su grietinėlės ir grybų padažu. Ingredientai. Žiūrėkit, 4 asmenų šeimai jau turit visus ingredientus, žinot, ką man reikia nusipirkti ir keliaujam parduotuvę pirkti ir gaminti. Tada, kad pamatytumėt skirtumą, sekit, kiek iš tiesų išleidžiat apsiperkant savaitį. Konkrečiai žinodami, ką valgysit ir palyginkit su prieš tai buvusiom išlaidom maistui. Mano pačios išlaidos maistui sumažėjo tikrai ženkliai, nes planuojant neperku nieko, ko nėra sąraše. Kadangi pati gaminuosi maistą namuose ir nešuosi pietumi darbą, tai jau čia sutaupau tikrai nemažą sumą pinigų. Nes jeigu pažiūrėsim, kad pietus mieste kainuoja apie 80 eurų, 5 × 8, 40 eurų savaitėj, ačiū ne. Antras būdas – kokybiški daiktai, ne tik nauji. Pirk, nepraras kokybės ir nesugalvos. Taip, taip, taip. Žinau, kaip greitai auga vaikai ir kaip tuo pačiu norisi juos papuošti, kol dar tokie mėly mažiukai. Bet kūdikis iki 2 metų išauga net 7 dydžius drabužių. Tai ar verta kas 3-4 mėnesius pirkti naujus šliauštinukus, kurie net nesusidėvi? Aš manau, kad ne. Nes internetas pilnas praktiškai naujų kūdikių drabužių. Pavyzdžiui, Vinted. Pavyzdžiui, aš vaikams žiemai mėgstu pirkti Didrikson striukės ir kombinzonus, nes kokybė nepamainama. Tai čia, matai, kiek kainuoja naujas toks kombinzonas lygiai vienam sezonui.
Arba renkuosi Vinted ir neskauda širdies, kai vaikas keliais varo per murziną sniegą su tikrai nemažai kainuojančiu daiktu. Neišlaidaudami ant vaikiškų drabužių, ne tik padarom savo piniginės pilnesnes, bet ir vaikus laimingesnius. Nes leidžiame mėgautis vaikystę, kai leidžiame negalvoti apie dėmesio drabužių, nes nebuvom sudėję ten daug ir sunkiai uždirbtų pinigų. Toliau, skirstyti pinigus ir planuotis pirkinius bei atostogas. Kadangi vaikai tampa mūsų vienu didžiausiu gyvenimo džiaugsmu, taip pat tai yra ir viena didžiausių šeimos išlaidų. Nuoširdžiai, aš išleidžiu daugiau pinigų vaikų poreikiams negu savo. Kaip šioje vietoje valdyti situaciją? Manau, labai efektyvu yra persižiūrėti visų praėjusių metų išlaidas, suskirstyti jas į kategorijas ir atsirinkti, tai kiek man kainuoja mano vaikas. Darželis, mokykla, būreliai, užkandžiai, gimtadieniai, drabužiai ir kita. Kai turiu bendras patirtas išlaidas per praėjusius metus, man atrodo labai efektyvu atsidaryti atskirą sąskaitą, būtent vaikų poreikiam, kur galima periodiškai kas mėnesį atsidėti po į 12 dalių išskirstytas praėjusių metų išlaidas ir nuolat žinoti, kad kai keisi sezonas ir prireiks naujų žieminių ar vasarinių komplektų, aš jau turėsiu surinktą biudžetą. Žinoma, ne tik mum, bet ir vaikui svarbu suprasti ir išmokti pinigus, ne tik taupyti ir atsidėti, bet ir padaryti tą efektyviai. Ir vienas iš paprasčiausių būdų yra taupyti pinigus su fiksuota graža. Tokią fiksuotą gražą atskirą sąskaitą turi Freedom 24. Tai man, beveik kaip vaikui, ta sąskaita kelia nemažai kasdienės laimės, nes jau nuo 150 eurų kiekvieną dieną į tą sąskaitą mums sugrįžta uždirbamos palūkanos. Čia galim laikyti santaupas, kurios reikalingos kartą metuose, arba tai yra šeimos rezervas. Nes išėmimas iš sąskaitos nepriklausomai nuo sumos kainuoja 7 eurus. Tad reikėtų pasvarstyti, ar nereikės per dažnai išsiminėti ir ar galėsiu leisti ten esantiem pinigam ramiai ir saugiai uždirbinėti man palūkanas. Šeimai labai svarbu turėti ir bendrą šeimos finansinę pagalbę. Ir atostogų biudžeto sąskaitas, kur kas mėnesį periodiškai galim nukreipti tam tikras nedidelės sumas, bet taip formuoti įprotį ir pildyti sąskaitos, kurios ne tik leis ramiai laukti atostogų, bet ir turint finansinę pagalbę, bent jau kelių mėnesių rezervo neleis jaudintis, jeigu netikėtai netektume darbo ir šeimos pajamos sumažėtų. Na ir paskutinis – įtraukti vaikus į planavimą. Kalbėti namie apie pinigus. Įtraukdami vaikus į šeimos finansų valdymą, mes formuojame teigiamus įpročius, dedame jiems tvirtą pagrindą, kaip teisingai valdyti savo išlaidas. Pavyzdžiui, mano dukra, pirmokė, mano tikslas palaipsniui padėti jai išmokti elgti su kišenpinigiais taip, kad man pakaktų jai duoti kartą per mėnesį. Šiai dienai gauna kartą per savaitę 12,50 ir jeigu per savaitę nuo šios sumos jai lieka, taupo savo poreikiams. Mano požiūriu apie turimus finansus su vaikais reikia taip pat kalbėtis. Žinoma, pagal jų supratimo lygį, pagal amžių. Ar tavo tėvai su tavim kalbėjo apie pinigus? Su manim nekalbėjo. Bet tai yra būtina. Juk pinigai vienas iš tų dalykų, kurie mus supa nuo pat gimimo. Tad svarbu vaikui paaiškinti, kaip veikia pinigai, kodėl jo svarbu valdyti, mokėti, taupyti ir investuoti. Turėjau linksmą istoriją su dukra ir esam kalbėjusios apie galimybės, kaip vaikas gali uždirbti pinigų. Ir to pačio pokalbio metu papasakojau jai, na, kaip žmonės uždirba pinigus skolindami. Praėjus kelioms dienoms vėl palietėm šią temą, sakau, Amelija, o kaip tu manai, kaip vaikas gali užsidirbti pinigų? Tai vienintelis iš jai išliekusių būdų užsidirbti papildomai į galvą atėjo pinigų skolinimas. Sako, tai aš skolinsiu ir gausiu daugiau. Vaikai mokosi labai greitai, tai reikia įtraukti juos į savo kasdienį gyvenimą ir padėti suprasti pagrindinius principus. Pokalbė apie finansus labai priklauso nuo vaiko amžiaus, tačiau neturi būti tabu. Leiskit vaikui skaičiuoti monetas, dėlioti pagal formas, žaisti parduotuvę. Su vyresniais jau einant į parduotuvę galima analizuoti kainas, kodėl vienas pakelis sviesto kainuoja brangiau, o kitas pigiau. Vyresniems paaugliams tikrai galima duoti daugiau atsakomybių, kalbant ne tik apie savo asmeninius kišenpinigius, bet ir šeimos biudžeto dalį. Pavyzdžiui, penktadieniais leisti suplanuoti šeimos vakarienę su X suma pinigų.
Suprantu, kad gali atrodyti sudėtinga pradėti pokalbį apie pinigus su vaikais, jeigu patys nesame įpratę to aptarinėti šeimoje. Tad kaip pagalba esu atradusi štai ką. Pinigų kortelės, pinigų srauto žaidimas jau minėtas, manau svarbu yra mokytis ir patiem ir įrodyti, kad žmonės mokosi geriausiai mokydami kitus. Tad perdodami savo žinias vaikams, ugdom stabilesnę ir finansiškai saugią kartą. Pinigus paskirstyti gyvenant šeimoje jau moku, o ar žinau, kas iš šeimos narių generuotų didžiausią gražą? Spausk čia ir žiūrėk, kodėl moteris turi efektyvesnius portfelius.